Tu tiesiog, ble, nu, aš taip žinai, lindu, susipažinsiu su tavim, žinai, kad kitą sykį nemuštum manęs taip smarkiai. Dar nevažiuoja su dviračiu, vienuoliai morka įdėkiu, užsisūdėkiu. Sakė, vienuoliai morka įsidėk gerai. Nu va, tu nuo mamos gausi pizdaką ir užsibaisto visi moterystės. Čia ne mama. Čia ne mama, žinau, čia draugė. O kas draugė? Draugė kalba. Ai, tu kaip sakai, boba tava, ne? Ne tavo reikalas. Nu, ble, kaip panelį patogiau, nu ką? Šiunuką užsidėjai, pampersą užsidėk. Pampersą užsidėk, šiunuką užsidėk. A tai čia tavo girdai sufleruoji iš šona kažkas, tai ne? Ne tavo reikalas, supratai? Kodėl ne mano reikalas, kodėl? Nu, kodėl tu toks iškart nedraugiškas esi? Ką? Tu galvo mane supizdavosi? Ne ant tokių. Ne, ne. Koks tavo vardas yra? Ne tavo reikalas. O, auksinis, nu davai. Auksinis kardas yra, žinau. Gerai, auksinį kardai. Žinai, kaip sakė, pizdavojas, kai paguldo į lovą, kilnes numaunė, nieko nedaro. Va tada yra pizdavojami. Tai tau numau, karočio galėsi ten irgi padaryti. Nu. Bet tu šaunuolis, nu, naujas. Nu ir ką? Nu ir nieko, nu, tai malonu susipažinti, aš Raimis. Tai gerai, nu. Nu? Žinau, kai aš supykstu, tai būnu, žinau, visiems snukis daužau, aš tau galiu iš karto. Nu, davai, nu ką darysi, jau toks likims tada mano yra, nu, pavaryk jau kokį. Čiunga čianga, ten, ką ten mokė, bibi, žina. Galėsi pašaukti. Čiunga čianga. Žinai, kas yra čiunga čianga? Daina yra tokia. Ne, ne, tai aš va matau per ekraną vieną čiunga čianga sėdžiu. Kurgi ne. Nu tai pridėk į laivą dar ką nors. Nepridėsit jo. A tai parodys savo bobą? Neparodysiu. O tai kodėl tada jį sufleruoja į šoną? O tai kodėl, kad jinai fakijų rodo? Blen, jin jaučias labai užkalbinta, ne? Taip. Ir... Davai, eimą pridėk. Nepridėsiu ne to vieną žodžiu. Jau tai kodėl toks krega yra, blen? Pala. Ką palau? Eima tas vienas. Tu manęs sakyri netilpik, suprant, savo bubą gali sakyti, ką palauk. Patylėk, gerai? Nesau, kad manęs aš jautrus, kurva. Tai apsiverksiu. Jo, apatysi man pažliumti. Apsimiš, pridėjau kažkokį vieną žmogų. Nu tai pridėk, nu. Tai jau pridėjau, blėt, palauk. Nu lauk. Nesau, kad... Palauk, blėt. Nu, tai ką čia pridėjai, papasakok. Gal man reikia bėgti, supranti, paskui mane suvartystė, ten dviese šaiką susirinkę, ble, taip jis dažinai. Ruska paruskai vienu žodžiu. Pizė, ble. O ką šiaip valgai gyvenime? Noriu tai ir valgau. Bet tu toks žiūriu, nelabai patenkintas gyvenimu. Kodėl nepatenkintas gyvenimu? Ką, žinau, kad tu visą laiką toksai nepatenkis, nežiūri į kamerą, pažiūrėk mane, jėkis, būk vyrstum, leid, kas yra dabar. Tai matai, kad žiūra, bet. O, dabar matau, nu. Bet tai visą laiką, kai su žmogu bendrauji, supranti, reik žiūrėti į jėkis, blemba, o ne ir subinę, leid. Jokio subinę nežiūra, leid, baig pizdavot mane, gerai? Tai aš sakau, pizdavojas tik lovai, blemba. Bet tu ne ant tokio užsišūkai, aš tau galiu pasakyti. Ne, tai aš pastebėjau, pizda, aš jau tyliu, viskas, visio, karoči, tu jau kai dabar užšaukiai, nakai, visio, aš karoči, nebeturi žodžio, nakai, matai rankas į viršų. Saik, tu, nakai, man atrodo, tavo bobikė, tai vapštė lovai ten, kur plaukai, va taip, pastovo, ne, kai pradėti reikti. Jatau. Ką? Nieko. Pridėjau vieną žmogų, karočią, tai ko jis neprisijungia, ko jis bijo. Tai ne tą matyt pridėjai gal. Pridėjai keimą. Ne, tu galėsi kalbėti pas, aš nekalbėsiu. Nu tai gerai, pakalbėsim, nėra problemų, aš pakalbėsiu. Tai pakalbėk su juo tada. Jisai pridėjau veidą rodyt. Nu tai pridėk, nu aš su juo pasikalbėsiu. Jau tris karo. O, dabar pridėsiu mergaitę. Ša? Koks vardas mergaitė? Nežinau, dabar va pridėjau vienu žodžiu. Trysą kalbėsim. Va pridedama. Galėsi kabyt.
Ne, man nereikia kabinti, aš turiu mergaitę. Aš irgi turiu draugę iš Panevėžio, nu. Bet tai tu sakei, buba pastovi. Nu gerai, mano reikalas. Nu, tai jeigu tavo moteris, tu su ja kartu mėgi, kaip tu gali ją buba vadinti? Taip yra vienu žodžiu. Ar jin savaitgaliais eini turgu? Einu lašinių perko. Ne, ne, tai ne tu, o tavo buba eini turgu, pardavinėji kiaušinius. Ta prasme, dar kartą pakartok, ką pasakiau. Sakau, ar tavo buba eini turgu, pardavinėji kiaušinius, klausiu. A tu nusišneki visai. Nu tai aš tavęs klausiu, nu blėti, kas tau yra, tu kad nežinai, kas yra klausimas, o kas yra kalba. Eima parašė, karočiu, a tu girdė? Nepridėsiu tavęs, Eima, nes tu bijai savo veidą rodyti. Tai pridėk, aš noriu su juo pasikalbėti, su manęs vienas iki čia reikia, noriu aš su juo biškį pasiaiškinti. Gerai, čia tu galėsi patylėti, jeigu norėsi. Nu tai gerai, aš nesirodysiu. Davai, bet... pridėk, rodykis, tu nebijok, nieks tau nieko nesako. Nu gerai, pridėsiu, karočiu. Nu davai, pridėk. Aš nekalbėsiu, aš padėsiu čia valgyti telefoną, karočiu. O tai ko tu taip iš viso, tipo, ar nepadėsi man ant Eimos užvažiuoti nebiškė, nes vakar tai ant tavęs mačiau reikia. Ai, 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 ai.